Na tai ką, sveiki draugai, atvažiavom vėl į tvenkinį, vėl metodukas, vėl žuvytės pasigaudyti, paprastai vakare. Tai ilgai nemastęs, pasėmiau, kas liko iš jauko, 3 sumaišyti jaukai kažkokie, tai paskui peletės, kiek turėjau, viskas sumaišiau. Dabar laukiu, kol brinkinsis, tai bent jau pagaliau vieta man pažįstama, žinau, kur ką gaudyti. Tik tai, kad vėjas biškis stiprus, bet manau vis tiek kažkas pasigaudys. Laukim, kol išbrinks peletės ir jaukai. Šiandien mano vieta tokia. Ir pagaliau ištestuosim iš Temu nusipirkti ant krūtinės telefonų laikiklį, tai gal bent jau pafilmuoti įdomiau išeis. Einam pasiimti, dedamės ant krūtinės, sėdam, bandom gaudyti. Varom. Nu ką, telefonas ant krūtinės. Meškerė stovi, jauko, opa, taip padarysim. Jauką iškart sumaišiau su peletėm į vieną indelį, mažiau žaisti. Kodėl jau pasirinkau jodą, nes per visą sezoną taip ir nesugebėjau įsitikinti, kiek jodas įtakoja jaukas žvejybai, jeigu, sakykime, žuvis atsargesnė, o šiemet jinai tokia. Visą vasarą prasižvejojam su gan šviesiais jaukais, tai kol vasarą dar beturim, noriu įsitikinti, ar tai turi įtakos ar neturi. Nu va, žodžiu, sumečiau po 4 širyklas į taškus. Dabar biškį dar palauksiu tas 4 ir 5 jau eisim gal su dipukais kažkokiais. Nu taip va. Darysim skopiksas, česnakas, kalmaras, aštuonkojas, natūralus, ananasas ir kukurūzas. Kiek jie veiks, matysim. Smauką tokį dar gerą neblogą duoda. Kiek jis padės šiandien, ten jau bus matyti. Taip, ką aš čia noriu dėti? Aš noriu dėti vėl mažą, bet spalvotą. Ir gal išmėginam naujus kabliukus, mažesnius. Pasiemam 12. Opa, palyginimai. Tuoj bus 10. Nu va. 10, 12. Skirtumas gal ir nedidelis, dėl kibimo tikrai nebijau, kibs visas žuvis. Kažkada turėjau pakelį tokių, tai man atrodo pavasarį ir buvau ir karpį ištraukęs. Tik tai jau didelis, vargęs, ištrauk paskui iš burnos jam tokią mažą. Tai jau be kažkokių tai replyčių neapsieina. Taip, ananasinis tas, ananasinis va, tai pukas, biškį gal per daug. Nelepinkim, kiek taip daug jau. Žinau, ar matosi. Kai toks vėjas biškį įtempti reikia valą su pirštuku, greičiau tada paneria jisai po vandeniu. Pats ne per seniausiai pamačiau, kad taip daro. Ir tau tobulai puikiai atsistoja, paskui meškerė, nereik daug valo vyniotis ir ten tą bangelę. Įmetė iš karto pirštuku prilaikė ir turim. Gražų. Stovi. Stovėsina, nežinau kaip pavadinti. O, gražus kibimas buvo. Turim dar.
O, turim. Karšioką gal kažkokį turim. Nebeturim. Blemba, čia gal nereik su 2 meškerėm tada. Ką daryt? Gal aš tada ir... Nu, rimtai noriu tada pasidėti 1 meškerį, o jau pradėjau painiotis. Žiūrėk, aktyvi žuvis, tai gal rimtai aš pasilieku su 1 meškerį, bus ramybė man. Bus daugiau dėmesio ir pafilmuoti, ir savo ramiai pabūti. Čia biški toks balaganas. Taip, iš šoną keliauja 1 meškerį. Tada mes šitą pasidarbuosim. Nu, žodžiu, dabar jau geriau. Pasitvarkėm. Šitągi taip įdomiai. Čia prisikabinti. Nu, kaip prisikabinti. Tada atremti. Ir šitaip padarysim čia. Nu, ir galim mėginti. Patiko ananasas, ane? Dedam ananasinį. Hopa. Noriu pažiūrėti, kaip veikia dipukas. Žiūrėkit. Nelabai. Nu, jis čia toks ne visai ryškus, dar žalias. Gerai, kitą parodys vėliau. Grinai žalias spalvą tokį duoda. Malonu, kad čia veikia peletės, vat ką norėjau sakyti. Tikrai ne visur. Ne bet kokiam laukiniam tvenkiny tai veiksminga. Aišku, čia dar yra biškiai jauko įmaišyta, tai, nu, bet sakyčiau, daug įtakos tai nedaro. Vis tiek pagrindas yra 8% yra pelečių negu jauko. Šitas tvenkinys irgi, nesakysiu, kad per pavadinimas tvenkinio. Čia žiūrėjau, vietiniai nelabai norėtų, kad čia atvažiuotų dar kažkas papildomo. Tai žodžiu, šitam tvenkinį labai vėlai atsibunda žuvis. Jinai pavasarį sunkiai čia judėjo, pradžioj vasaros lyg ir pradėjom mes kažkaip karšiokus tos traukiam. Geras kibimukas. Koks neblogas. Nu, karšiokas, bet koks tu stiprus šiandien, ką? Kokių čia mėsų privalgęs? Jo, čia kabliukai sunkiai išsitraukia, nes mažiukai. Kas čia man kamera nuskrydo kažkur, nu va. Padorus, kaip tvenkinį padorus. Labai greitai mes pastatėm žuvį į tašką, labai greitai. Jaučiu praėjo kokią 20-30 minučių gal. Čia labai fainiai. Tai va, nežinau. Iš tikrųjų, turbūt bus pirmas sykį, kai tinkamai išmėginsiu meškerę. Ir rytą, jeigu bus dažnesni kibimai. Aišku, su šitą rytą meškerę vakar lyg irgi gaudžiu, bet gal ir nepajutau. Atsistojęs visai kitaip, žinai, ir paimti tą žuvį, sakykim. Atsisėdęs vėlgi kitaip jauti ją.
Patukas jautrus, visai patiko. Nu, smagiai, kad kimba. Kažkas, aišku, buvo pasiėmęs dabar biškį, matyti įsigandą. Opa, yra. O, geras žuvis. Palauk, nebėra, što li? Ne, yra. Matyti viską supratau. Sunkiai traukėsi iš pradžių, nes matyti žolės yra. Ja. Arba bus dar kitas dalykas. Lydeka. Stopudovai lydeka. Neskibo tai toks draugelis. Bet nesimato žymių. Gal ir biškį matosi. Ne. Girdit, pykit, nepykit, aš pabaiginsiu ant gyvos žuvelės, pažiūrėsim. Ar taške yra pas mus piktybinė lydeka, ar ne? To ir pamatysim. Nes dažnu atveju, kai dingsta kibimai, buvo ir, sakykime, dingo. Tai čia aš 100% įsitikinęs, kad stovi lydeka šalia mūsų jauko, jinai supranta, kad čia jaukina kažkas jas, ateina mažas žuvis valgyti ir jinai tiesiog, kaip sakant, prie lėkštės laukia, kol prieis žuvis. Tai tą ir noriu įsitikinti, pasižiūrėti dabar. Paeis mūsų tavarkė ar nepaeis? Metodą ant gyvos žuvelės. Ką aš sakiau? Ką aš jums sakiau? Smūgis buvo ką tik. Neaišku, neištrauksim, bet kodėl nepamėginus. Galima būtų bairis ant metodo. Lydeka ne ant boilio, ant gyvos žuvelės. Tai vat, kaip sakant, jeigu galva neįmanoma prijaukinti lydeko, viskas įmanoma. Primeti tas pačias peletės, visas žuvis susirenka. Gal aišku irgi įtakoja tai, kad čia yra fish mealas, žinai, tose peletėse, gal jiems irgi patinka tas kvapas ir ateina ant jo. Velnias žino. Bet kad va eina prisijaukinti, faktas. Gerai. Baigiam kankinti mūsų raudelą, jeigu jinai dar bėra tenais. Yra. Kur tu dingsi? Žiūrėk, va, iškart šonas nuvalgytas miškėjos, ane? Nudraskytas, nudrapalintas. Taip. Ir aš eilinį kartą teisus. Prašau jums. Turėjom lydeką. Kalmaris aštunkojus. Paukštų žiūrėkit į vandenį. O? Geras dūmus. Čia kaip nekeista, karšiams irgi patinka kalmaras aštunkojus. Klausimas, kam čia dar labiau patinka, karšiai, ta prasme karpio ar karšiai. Tai jau karšis greit prisistato į tą kvapą. Atrodo saldžiavalgis. Bet matyt, stambesniam jau reikia rimtesnių kažko. Sakau. Ką aš sakiau, kaip greitai. Tik padėk.
ir atsikabino. Nu turim tai. Karšiokas buvo irgi. Sakau, jiems tas kvapas, tai čia. Blemba, gerą žvybą paturėsim. Jeigu taip kas minutė mums čia kips. Tai prisikarksėsiu ir baigsi žvybą. Na va, ir vėl tyla. Dabar žinau, kad ten jau stovi lydeka vėl. Ir kol nepasitrauks, kibimo nebebus. Nes, kaip sakant, jeigu kybo ką tik kas minutę tai jau praėjo. Nu, dar kažkokia tai žuvis yra. Panašu į smulkmę. Visai jau mažiukus. Nu, aš net... Reik. Tik chebra, noriu labai stipriai padėkoti, kad susirinko beveik, kur čia mano atšinės šitam telefonė, bet nesvarbu, 109 followerio. Tai tikrai stebina, kokiu mes spartumu augam. Gal atrodo jums mažai, bet tiesiog 100 žmonių į vieną vietą suburkit. Nu tikrai daug. Tai ačiū jums, kad žiūrit, kad laikinat, kad pasirašot. Jeigu tokiu pačiu tempu išlaikysim augimą, mes iki kitų pavasarių ir būsim, žiūrėkit, jau riebi sumą žmonių tu susirinkę. Na? Labai didelis dėkui. Nu ką, dar biškį turim. Kaip sakant, perikūras ilgai netruko. Ir turim krantę jau 4 karšioką. Dar va vis kimba kažkas. Na jau šiandien norėčiau biškį rimtesnės žuvies. Aha, supratau. Ko mes čia taip lengvai pasileidom? Eina link manęs, ane? Ai, vėl tas pats. Rankas jau šąla, rugpjūčio 20 dieną. Jau su megztiniu flisiniu ganėtinai, nėra šiltas, bet šilčiausias, bet jau daras nebejauku. Sakant, ruduo jau lipo ant kulnų. Ne, viskai kažkas yra. Kodėl mano ritulka atsukta?
Toks čia, tokie buvo pikti, o dabar toks ramūnas. Blemba, dabar yra vanduo šiltesnis negu oras. Rodo telefoną 16, nors aš įtariu, kad jutuminė bus vis 14. Tikrai kojas jau šala. Draugelis. Kelintas jau neatsimenu, 5, 6 ar daugiau. Važiuok. Gerai. Didesnis vafteriukas nepagydė situacijos, vis kimba panašus dydis. Ledu biškį mažesnį už praeitą, bet tokias įdomesnės spalvos. Skystukas, Skopiksas ant kablio. Skopiksas ir čia. Op. Vat kur Skopiksas dabar. Kažkas tai gaus netyčia per kuprą dar. Gerai, reikia Skopiksą ištraukti. Tas ištrauktas. Rankų šala jau kaip žiemą, žinok, rimtai. Tik saulė nusileido, tik. Biški lengvas vėjukas jau dabar bepučia, toks viskas. Žiūrėkit. Dubakas ateina, hebra. Jau faktiškai reikės greit baigti saldžius jaukus naudoti. Pereiti ant rudeninių. Mažiau kvapų. Gal rimti tas dipukus biškai apsiraminti dabar nebedėti. Nes vienkaršiai ant saldaus pareina. Visiškai minimalus judėjimas. Ir kažką turim ant kablio. Vėl čia bus karšiokas. Va, eilinis, jau nebežinau, 7, sakykime. Dabar neduoda manęs ramybės ta mintis, kad ar čia nebeveikia šiandien mano vafteriukas, ar visgi vėl atėjo į tašką kokią, sakykime, ledekaitę. Po šito bandymo su raudelė, kaip sakant, įsitikinau, kad ir taip būna, kad stovi naglai tiesiog taške. Biški dabar dar daugiau supratimų atsirado, tai kur tiesos nesužinosi. Pabandom dabar vieną dar aitrulį. Jis labai toks aitrios spalvos, sakau, skoniam. Tai čia N-butrik ir pineapple, pieno rūgštis, ananasas. Buvo prie vaikai, sako, dėdė, kiek pas jūs čia saldainių guli ir gėrimų. Aš galvoju, ką, kur. Paskui tai supratau. Iš tikrųjų atrodo vaikiškai, ne? Saldainių gal. Naktis to jau nebeužkalnu visai. Aš realiai beliko, tiek tai ir beliko. Dar kokias 5 minučių išeis pasėdėti ir viskas, ir važiuosim namo. Vėl eilinis karšiokas bus. Kažko šiandien tokie mažiukai kimba, ką? Žiūrėk, rimtai jisai. Čia noriu parodyti. Baig. Biški pakapotas, toksai matas, biški blizgis, ne?
Tave ten draugas lydeką kapoja. Eik. Jėzus Marija. Pabandom dar šitą. Kažkiek į kitą tašką. Oho. Nespėjus užmesti, ne? Jau turim kibimą. Nu. Tik užmetėm, nespėjau jaučiu normaliai nusileisti. Reikia dėti marcipaną, bet jiems irgi patinka marcipanas, o ką daryti. Dėsim dar migdolas, česnakas. Gal kažkiek atbaidys, bet pats netikiu. Gera. Tik nenuėjau. Draugauk su manim. Nu, pagaliau karosas. Gražus karosas. Reiškis dar jų yra. Nu, ateik. Nenori apsiraminti. Štai toks rimtas. Tokį grožį pagauti ant tokį mažą kabliuką. Ką, pasidarysim nuotrauką, o ne parodysim. Šitą gražuolį reikia paleisti. Oba. Varyk. Nu, kaip visada, reikia prieš baigiant užsimest paskutinį kartą, o gal paeis dar. Bet vis tiek. Rezumuojant, nebloga visa žvejyba gavosi. Kybom pas mus, 8 karšiokai ir bonusas. Nu, koks pusantrinis bus. Tikrai bus. Nu, gal nebus pusantrinis. Bet kilogramas tai tikrai. Karosas. Mūsų jau skraido. Kiek mes čia trukom? Startavom nuo 7, dabar 2 valandas, va. 2 valandas, visai puikiai sakau, skaitau žvejybą gavus. Palyginus, ką mes šią vasarą iš viso turėjom, tai galim sakyti, vos ne, viena iš geriausių mano žvejybų šią vasarą. Nesu profas, kad ten gaudyt belė kiek, tai visai smagu. Ką pradedu ruošti daiktus pabiškę, ir žiūrim, ką paskutinis kibimas pasakys. Ir užbaigsim su 10 karšio. O tokios čia žuvis ir kimba. Visai smagiai. Plius minus visi panašaus dydžio. Vien didesnis, kits mažesnis. Nu tai va, ate. Nu ir ate, ar jum?
Ai, viskas, uodai mane puola, viskas, viso gero.